Pirmą kartą po triumfo pasaulio čempionate savo gerbėjų akivaizdoje rungtyniavę Ispanijos futbolininkai nuo mačo pradžios demonstravo, kad ne veltui jie yra geriausi planetoje. Lietuvos rinktinė iš karto buvo prispausta prie savo vartų ir gesino vieną gaisrą po kito. Net sutelkus gausias pajėgas gynyboje pirmajame kelnyje svečiams ne kartą prireikė fortūnos pagalbos. Sergio Ramoso smūgį pasitiko vartų konstrukcijos. Virpstas išgelbėjo lietuvius ir po Davido Vijos šūvio. Nors Lietuvos rinktinės atakos dažniausiai užgesdavo vos prasidėjusios, porą kartų už galvų teko griebtis ir Ispanijos komandos sirgaliams. Abu kartus svečių atakos smaigalyje atsidūrė Tomas Danilevičius. Pirmą kartą Lietuvos rinktinės kapitonas uždelsė ir ataka nutrūko. Vėliau pavojinga Danilevičiaus smūgį atrėmė Ikeras Kasiliesas. Pirmajame kelnyje lietuviams pavyko apginti savo tvirtovę ir truputį pakutenti nervus varžovams, tačiau iš karto po pertraukos Fernandas Lorente pasiuntė kamuolį į Žydrūno Karčemarsko ginamus vartus. Nors Raimundo Žutauto auklėtiniai baltos vėliavos nekėlė ir Darvydas Šernas tuoj pat tėškė atsakomąjį antausį ispanams, lietuviai džiūgavo neilgai. Po poros minučių Lorente sugrąžino šeimininkams vieno įvarčio persvarą. Vis dėlto po įmušto įvarčio privalėjome sužaisti žymiai atidžiau, privalėjome greitai neprasileisti antro įvarčio ir manau, būtų galimybė dar įmušti ir antrą, tačiau tai aukštos klasės žaidėjai ir pasinaudojo mažiausia mūsų klaida. Rezultatas buvo lygus, ypač buvo gaila, kai po 1-1 prasileidome iš karto, aš nežinau, minutės laikotarpį įvartį ir subirėjo mūsų kortų namelis. Bet jeigu būtume, kaip sakant, išlaikę tą dar bent 10 minučių tas lygiasias, galbūt visai kitoks rezultatas, bet kad ispanai už mūsų visą galvą geresnį, tai tikriausiai matėsi. Tašką šiose rungtynėse padėjo Davidas Silva preciziškai tiksliu šūviu į Žydrūno Karčemarsko vartus įtvirtinęs įtikinamą pergalę 3-1. Visus tris įvarčius ispanai pelnė ne visai savo būdingų stiliumi. Laimėjo dvikovas antrajame aukšte. Ne ispaniškas, galim sakyti, stilis, bet įmušė galvą kolėjas, kuris tikrai buvo galba aukštesnis už abudų mūsų gynėjos. Ką padarysi, jeigu duodame jiems, kaip sakant, praskirsuoti, jie laisvi yra ir tikrai jie padaro, išpildo kur reikia kamuolį, tai matėsi ir klasė. Mano nuomonė, sakyčiau, kur galbūt būtumėm praleidę ten kažkokį įvartį, kaip sakyčiau, pirmam kelinė, kur vieną įmušė įvarčių iš metrų iš tikrųjų, bet ten tiesiog buvo žaidybinis momentas, kurie jie mus aplošė ir, kaip sakant, kai įmuša tokį įvartį, nu ką, paspaudė ranką ir toliau žaidė, nes jie geriau žaidė tuo momentu, bet prasileidom tokius įvarčius pirmą ir antrą, kur mano nuomonė, Lietuva neturi sau leisti tokių prasileisti įvarčių, nes vis dėlto žaidžia gan aukšti žaidėjai ir turėtumėm daugiau sukovoti, bent jau antrus aukštus kamuolius. Pirmą kartą Europos čempionato atrankoje suklupę lietuviai nesėkmės nedramatizavo ir pripažino, kad priešininkų jėgos buvo nelygios. Pirmą kartą istorija vis tiek, kai mušim įvartį ispanam išvyko, aš manau visai neblogai, o vyrai padarė tą, ką galėjo, vis dėlto žaidėm prieš pasaulio čempionus. Pamatėm, kaip reikia futbolą žaisti iš ispanų pusės ir mums dar iš tikrųjų toli iki jų. Biškai galbūt, sakyčiau, pritruko mums tokio pasitikėjimo kai kuriuose momentuose, bet tas pasitikėjimas galbūt, sakyčiau, jie laimėjo tom, kad išnaudojom daug jėgų atiminėjant kamuolį, žaidė, aišku, savo futbolą, tą, ką ir matėm, ir kaip reikia galbūt žaisti, o mes gaudami kamuolį buvom iš tikrųjų jau pavargę ir iš tikrųjų, kai jau priemi kamuolį ir kai jau akis dega, nežinai kur duoti, pralošėm daug kamuolių ir iš tikrųjų tas labai mums, kaip sakant, pakenkė. Lietuvos rinktiniai mūšis Salamankoje buvo paskutinės Europos čempionato atrankos rungtynės šiais metais. Kitų metų kovą Lietuvos futbolininkai namuose žais atsakomosios rungtynės su Ispanijos ekipa. Antrą pergalę iškovojusi Ispanija tapo vienvalde į grupės lyderę ir galės dar labiau sutvirtinti savo pozicijas, jei antradienį svečiuose įveiks Škotiją. Škotai penktadienį svečiuose 0-1 nusileido Čekijos futbolininkams, kurie antradienį išvykoje grumsis su Lichtensteinu. Reporteris Donatas Grybauskas, Salamanka.